pabandom dabar. Honda CR-V, Volkswagen Tiguan, Kia Sportage. Ką moka sukurti Toyota? Automobilis, kuris lygtai saugo tave. 5-6 litrai. Tai šiandien irgi patikrinsim, ar Toyota mums nemeluoja. Prašom, 10 sekundžių. Daugiau nėra ką ir pridurti. Jeigu žvaigždžių karus žiūrėjot filmukus, tai yra tokie stormtrooperiai. Šiandien turime 2024 metų Toyota RAV4 modelį. Šios programos sponsoris yra Sixtlis, tai šita mašina yra nuomojama. Kažkur čia atsiras, kaip tai padaryti, kur kreiptis. Tai prašom, galima pas juos ir nuomoti, galima ir išsimokėtinai įsigyti kitų, arba naudoti, arba naujų automobilių. Tai jeigu atskrendat į Vilnių, visai šalia Vilniaus oro uosto, ten minutės kelio, yra parkingas, kur galima ateiti, pasiimti automobilį ir važiuoti keliauti. Toks nedidelis restylas. Manau, jis jūsų sąraše turi atsirasti, jeigu galvojate apie tokias mašinas kaip Honda CR-V, Volkswagen Tiguan, Kia Sportage, Hyundai Tucson ir panašių SUV modelių gamą. Toyota jau nebegamina dizelių, būtent RAV4 modeliui. Čia yra hibridinė jėgainė, 2,5 litro benzinis variklis, plus hibridas, baterijos, tai bendrai yra 222 arklio galios. Luxury komplektacija, skamba kaip luxury, turėtų būti kažkas arčiau premium, bet iš tikrųjų Toyota tai vadina beveik kaip bazinė komplektacija, yra Active, o čia yra antros pakopos arba antro žingsnio komplektacija, kuri vadinasi luxury. Toliau eina ir premiumai, ir style komplektacijos, tai pažiūrim, kaipgi važiuoja luxury, kuomgi jisai ypatingas, kokių skirtumų turi su 2022 metų modeliu. Na, pavarom. 2,5 litro hibridinė jėgainė, gan galinga, 222 arklio galių. Ir kaip teigia Toyota, jinai suvartoja mieste kažkur 5-6 litrai. Tai šiandien irgi patikrinsim, ar Toyota mums nemeluoja. Šių Toyota RAV4 automobilių kaina gan ženkliai paaugo per paskutinius metus dėl tokios tarptautinės pasaulio krizės. Tai pats pigiausias modelis, tai yra Active su paprastu benzininiu varikliu 2,5 litro, startuoja nuo 3-3 tūkstančių eurų. Jeigu mes kalbam apie šitą modelį, kuris yra luxury, hybridinis, 42 tūkstančius eurus reikės už jį sumokėti. Tai kainų skirtumas nuo bazinio paprastesnio modelio yra beveik 9 tūkstančiai eurų, kas yra nemažai. Tai pažiūrėsim, ar jis vertas tų pinigų. Dėl pačio dizaino mes turim 17 colio ratlankius, kažkiek patamsinti langai, kažkiek yra patamsinti langai ir priekį, ir gale, kaip matot. Railingai priduoda stiliaus. Ir bendrai einam biškį į priekį. Ir kągi man panašus šitas Toyota modelis. Jeigu žvaigždžių karus žiūrėjot filmukus, tai yra tokie stormtrooperiai, kaip žvaigždžių karų, ne herojai ten, kareiviai. Taip pat čia yra grinai žvaigždžių karų stormtrooperis. Toyotos RAV4 bagažinės talpa yra 520 litrų. Padaryta praktiška, bet kas man nelabai patinka, per daug gal tokio pigaus plastiko, kuris, šiaip plastikas. Bet yra ir pliusų, pilnai atsarginis ratas. Kas man dar patinka, pavyzdžiui, yra užuolaidėlė ir būna jinai maišo, kai mes kažką norim pakrauti, pervežti kokį nors baldą. Žiūrėkit, kaip sugeba Toyota padaryti. Išimam čia plasmasiukus. Paimam užuolaidėlę. O labai paprasta. Ir ją galima čia paslėpti. Žiūrėkit, visiškai nemaišo. Kažkokį didelį dėžę, lagaminą galima tada įdėti. Nes būna daug mašinų, aš pastebėjau rinkoje, kur yra užuolaidėlių ir nėra ką su ją daryti. Tu, pavyzdžiui, paimi kokį didesnį dėžę, nori nupirkti, atvežti namo, kokį televizorių, viskas. Tu nieko negali. Turėtų kažkas laikyti arba salone tą užuolaidėlę, ar nežinau, išmesti, kad pasaugotų pardavėjas.
O čia viskas labai paprasta. O reikia atgal įdėti. Uždarom. Prašom, 10 sekundžių. Galinės sėdynės ir bendrai galinių durų apdaila. Vat kas man patinka, luxury modelis, paprastas, atrodo beveik bazė, bet čia yra visiškai minkšta, tokia kaip odos imitacija, prasiūta. Čia kaip guma, gan tvirtai padaryta, galima buteliuką įdėti. Šiaip kokybė galinių durų visai nebloga pas Toyota. O sėdynės, tai pažiūrėsim. Kaip man, su mano 1,85 m ūgiu, čia bus. Na va. Kojom vietos nemažai. Aišku, tą sėdynę galima pastumti atgal į priekį. Vienas yra niuansas, kuris man neduoda ramybės. Tai gal jūs kas žino, pakomentuokit. Žiūrėkit. Yra vairuotojo sėdynė. Čia nieko mes negalim įdėti. Nieko. Knygų čia nieks neskaito. Žmogus, kuris sėdi čia. Jeigu žmogus sėdi ar keleivis čia, tai prašom, jis čia gali įdėti ir laikraštuką, knygą, planšetę. Tai nežinau, kodėl čia ta kišenė yra, o ten nebėra. Pakomentuokit, jeigu žinot. Aš nežinau. Dėl klimato kontrolės. Tai yra klimato kontrolė. Nevaldoma, bet paprasta. Jung išjung. USB jungtis, pora jungčių, tai jeigu pora vaikų, jokių skandalų nebus. Kokybė sėdinių. Nu, aišku, čia labai paprasta, luxury, neoda, medžiaga, tokia gan, nu, nepasakyčiau, kad pačios brangiausios sėdinės, bet gan patogios. Kas man nepatinka, kad čia nėra jokios skylės, arba kaip čia pavadinti, praėjimo į bagažinę, tai jeigu kokias slydės vežti, jau turbūt ir neįmanoma, reikia sulankstyti antrą eilį, kas nelabai patogu, kaip šeimos mašinai. Yra easy fixai. Na, gan praktiškas automobiliukas, galima užsakyti turbūt odinių salono paketą, arba ten didesnį modelį. Na ką, einam į priekį, pažiūrėsim, kaip jaučiasi vairuotojas. Priekinių ir galinių durelio kokybė yra identiška. Irgi čia kaip odos imitacija, visur minkšta, malonu, kaip guma. Čia toks gan pigesnis plastikas, čia irgi, bet viršus padoriai atrodo. Pati panelė irgi minkšta medžiaga, prasiūta, irgi odos imitacija, čia kaip guma, šiaip maloniai veikia. Bet ir senesniam modelį, aš manau, kokybė buvo gan identiška. Biški yra paprastesnio plastiko, bet nėra ko tikėtis. Čia ne premium klasė. Puodelių laikiklis. Peleninė. Nustebino Toyota mane. Šiaip peleninių mažai kur mačiau. Vietos ne per daugiausiai, bet standartiškai. Kažkaip Toyota mėgsta 12 volčių rezečių. Žiūrėkit, čia yra viena. Dar aš matau, čia yra viena. Va. Tik vienas USB, gal jų yra daugiau. Neradau. Dėl daiktadėžės. Na, čia aišku pigiai padaryta, bet praktiška. Knygelė guli. Tuoj parodysiu jums pagrindinius skirtumus, kuomgi skiriasi Toyota nuo 2022, man rodos, prieš restalinio modelio. Nauja multimedija. Dabar turi pilną Android Auto, Apple CarPlay ir pati grafika labai pagerėjo. Nėra, aišku, rinkos lyderis, bet prieš tai, kaip mes matėm, ten buvo, nežinau, Hitex grafika Toyotoje prieš kokių 5 metų senumą, jeigu paimsim. Nu, čia yra daug maloniau, tikrai daug maloniau ir kas man dar patinka, veikia gan greitai. Jokio lago nėra. Nu, pavyzdžiui, mes brightness, kontrast padidinam, kad gražiau atrodytų. Šaunuoliai.
Kas yra dar? Prietaisų skydelis. Pilnai yra TFT, čia turbūt TFT ekranas. Su visa grafika, žiūrėkit, kaip jinai moka. Kaip jinai gražiai moka perjunginėti važiavimo režimus. Eco, Sport, Normal. Na, šauniai. Čia vat visai neblogai padarė jie. Vairas multifunkcinis, kaip ir senesnis. Nieko tokio turbūt jums ir nepapasakosiu apie vairą. Nu, tai yra kažkiek tai grafikos, bet čia grinai parodymai, o ne pati grafika keičiasi. Turbūt pagrindiniai grafikos, jeigu man norim kažką pakeisti, reikia perjunginėti važiavimo režimus. Yra sėdinių šildymas, aišku, mygtukai tokie archaiški gan. Na, Toyota stilius čia. Šiaip mašina yra praktiška, gal to luxury labiau norėtųsi, bet pabandysim su ją pavažiuoti. Aš manau, visa esmė yra važiavime. Atkreipkite dėmesį, kaip pagerėjo kameros kokybė. Prisiminant, kokią Toyota anksčiau turėjo kamerą. O dabar... Net ir kampą galima padidinti. Pakeisti grafiką galima. Šitas tai iš vis parodo net kur važiuoja. Kai atsisėdi į Toyotą, koks yra jausmas? Ką moka sukurti Toyota? Turbūt todėl jinai viena iš populiariausių SUV rinkoje, būtent tas RAV modelis. Kai tu tik atsisėdi ir pradedi su RAV4 važiuoti, tai RAVas jis perduoda tau tokį solidumo, patikimumo jausmą, kad tu jautiesi pasitikintis savimi, tvirtai stovi ant žemės, toks automobilis, kuris lygtai saugo tave. Ir tas jausmas yra daug automobilių rinkoje, bet Toyota sugeba tai padaryti. Atrodo, kad, pažiūri tą automobilį, nėra pats gražiausias rinkoje su kažkokiais vikrutasais, taip vadinamais. Jis lyg kaip paprastas, jo hibridinė sistema, aišku, yra viena iš top rinkos. Bet tas jausmas, kai pirki automobilį savo, kiekvieną rytą važiuosi į darbą, arba nuvežti vaikus į darželį, ar dar kitų reikalų turėsi ir tau reikės su tą mašiną važinėti kasdien. Tai norisi įsigyti tokį automobilį, kuris tau būtų prie širdies, kaip sakoma. Tai Toyota tai sukuria tą jausmą, kad tai yra tavo draugas, patikimas draugas, kuris tau visada pagelbės. Tas solidumas, jis moka Toyota tai padaryti, moka. Toyota naudoja CVT pavarų dėžę. Tai žiūrėkit. Jinai gan ūžia, kai mes norim įsibėgėti. Kai kam tai patinka, kai kam ne. Bet ką aš noriu pasakyti, kad jinai ūžia, jinai neturi tų pavarų standartinio, kaip standartinė pavarų dėžė arba kaip mechaninė. Bet jinai, kai mes įsibėgėjam, pavyzdžiui, ženklas 80. Mes, čia iškart 60. Pavyzdžiui, mes važiuojam, žiūrėkit, ūžia, važiuojam 60. Pasiekėm tą greitį, ūžesys dingsta ir jinai jau tada moka labai gražiai palaikyti tą greitį. Atvažiuojam 50, pavyzdžiui. Jinai palaiko tą greitį ir nėra to ūžesio. Erzinančių. Tai tas ūžesys kiek jis užima? 5% jūsų laiko, kai jūs norit kažką aplenkti arba įsibėgėti ir viskas. Bet jeigu jūs keliaujat, kažkur toli važiuojat, tai ūžesio nėra. Ką aš dar pastebėjau, kad Toyota galimai atnaujino arba kažkaip... Mano kolega motociklu. Toyota galimai atnaujino garsų sistemą, tą standartinę garsų sistemą automobilį, nes dabar pabandėm, kaip jinai groja,
Man rodos, kokybė ženkliai pagerėjo, jeigu mes paimam ten 2 metų senumo Toyota su ta senesnė multimedija. Galbūt čia dėl multimedijos, dėl tų smegenų kažkokių, bet šiaip kokybė pagerėjo. Nes aš važiavau dabar su žmona, sakau, garso kokybė čia nelabai, žinai. Įjung, pažiūrėk, patikrink. Įjungiau, žiūriu, padoriai, žinokit, kaip standartinė sistema visai padoriai. Dabar dėl garso izoliacijos. Šiaip vėjo aplinkinių mašinų, girdisi taip, vidutinė, pasakysim taip, vidutinė. Kas man čia nepatinka ir ką aš padaryčiau, čia yra arkų bloga, šiaip girdisi ratai, tie padangos girdisi. Tai arkų garso izoliaciją aš gal kažkaip patobulinčiau, arba ten dugno garso izoliaciją gal galima kažkaip patobulinti, biškutį, pagerinti. Nes nežinau, ar mano mikrofonas pagauna, bet tas užesys būtent ratlankių šitų padangų. Tai, toks, gyvensiu jo galima, priprasit, bet tai nebus kaip pati geriausia rinkoje garso izoliacija tokios klasės automobiliai. Dėl įsibėgėjimo pačio, tos galios, pakanka tikrai, 220 arklio galių, ten 222 arklio galios. Pabandom dabar. Vis važiuojam 60, užesys, kaip ir kalbėjau, iškart dingsta. Prašom, jis labai gan padoriai nesigirdi to CVT, CVT pavarų dėžės. Ką dar noriu pasakyti? Matomumas, kai tu vairuoji. Manau, patiks ir pradedančiajam vairuotojui, ir patyrusiam, nes čia yra didelis pliusas. Kuo daugiau matai, to mažesnė tikimybė, kad kažką pražiopsosi. Tai matosi, kad Toyota į tai atkreipia dėmesį, būtent jeigu mes lyginam patį seniausią modelį, ten 19 metų, būtent su atnaujintu RAV4, tai čia matomumas geresnis. Tikrai pastebėsit, kai bandysit šitą automobilį. Kuro sąnaudos po bandomojo važiavimo yra 4,5 litro 100 km. Pravažiavom mes, aišku, nedaug, apie pusvalanduką, bet greitis buvo gan mažas, tai daug važiavom su elektra, bet tai yra geriau negu žada mums Toyota, nes Toyota sako, bus 5-6 litrai. Tai manau, jeigu mes kombinuotumėm, užmiestį važiuotumėm ir mieste būtų kažkur 5-6. Kai grinai mieste, prašom, 4,5 litro tokio dydžio automobiliai. Ne veltui aš sakau, kad Toyotos hibridinė sistema yra viena iš top rinkos. Tai galima ne tik tai gerai, fainai važiuoti, bet ir taupyti. Po bandomojo važiavimo, ką galiu pasakyti? Automobilis sukelia patikimumo jausmą, taupus, labai taupus. 4-5 litrai mieste, taip važinėjant netaupant labai, tai čia vau. Atrodo neblogai, erdvus, tinka ir šeimai, tinka ir vienam eksploatuoti. Apie Toyotos patikimumą nekalbėsiu, nes patikimumų mes netikrinom. Tai turbūt parašykit komentarus, jeigu kažkas naudoja senesnius RAV, kaip jų patikimumas bendrai. Ir ką, daugiau nėra ką ir pridurti. Tai prašom, prenumeruokit mano kanalą, komentuokit, ar jums patinka Toyota RAV4 modelis, ar jūs įsigytumėt savo tokį automobilį, palaikinkit, pašerinkit ir iki sekančių susitikimų.